Tai va, žodžiu, čia dabar didelis triukšmas, ir mes atvažiavom į Kretingą, atvažiavom va čia, va dabar darysim žiburėlį. Visų pirma, tai sveiki visi, šiandien aš mokysiu savo naują video. Ir va čia va yra keletą šeštokų, kuriems mes ruošiam žiburėlį. Tam neilas, grįžom į šeštą klasę. Taip ir parašysim. Dabar bandom susijungti, va didžiai darius jungiam. Tai va, čia va noriu patekti į kadrą Austėją. Čia ta, kur susipyko. Ir čia Rugilė. Aš patveikiu. Ir mes, žodžiu, dabar va laukiam, kol visi susirinks. Tada pravesim visiems renginį ir bus labai gerai. O čia va, YouTube. YouTube. Čia labai excited ir aš irgi excited. Bus baisu, nes šiaip pirmą kartą vesim kažkokį žiburėlį ir šiaip teiksim su kitom naujienom jau vėliau. Tai, žodžiu, YouTube'as yra socialinė erdvė. Žodžiu, tai yra toks dalykas, kad negalim filmuoti, aplotą neleidžiu filmuoti, o dabar jie pareina. Nežinau, kaip aš ten žiūrėjau nufilmuoti, bet aš jį nufilmuosiu slaptai, nes, va taip, filmuosim slaptai žiburėlį dabar. Taip, o mes dabar va iš picų susakėm va čia, nu pasiemam, mes nesusakėm, nes mums čia nevaikštė, labai fainiai. Tuo, va dabar einam klasiką. Čia dabar labai linksmai žaidžiam šaradas, kol kas nėra didelio trukšmo, tai galiu išnekėti, man stebė 30 mūkų. Pasveikinkit komentaras iš naujų teisės. Vat šitas žmogus galvoja žodžių junginius. Taigi jau praėjo šiek tiek laiko nuo to klasės žiburėlio, kuriame mes buvome ir ten tiesiog buvo žiauriai daug įvykių. Ir ką norėjau pasakyti dėl to žiburėlio, kad buvau žiauriai nustebinta, kad jūs visi buvo tokie draugiški tie, kurie buvo ten tam žiburėlį. Buvo labai linksma patirtis, manau, kad tiesiog aš nelabai spėjau visko pafilmuoti ir nelabai galėjau, tai taip ir gavos, kad ten toks trumpas video, kurį ką tik matėte, buvo, nu, bent jau šiek tiek tokia ištrauka iš to, kaip mums buvo linksma. Žodžiu, istorija šio žiburėlio buvo tokia, kad man parašė mergina, kuri pakvietė mus į tą žiburėlį ir mes nusprendėm why not. Ir ne tik apie jumis norėčiau pakalbėti, taip pat apie man reikia telefoną. Tarp kitko, šitas dėklas, nes susilaukiu šiaip daug klausimų dėl šito dėklo, tai va šitą dėklą aš pirkau iš Burga Official, yra toks Instagramas, arba tiesiog www.burga.com. Jūs tiesiog galite nuėję į mano Instagramą, kuris vadinasi Deimukas Joti ir po visų žodžių rūkšniais apačioj. Tiesiog naiti ir pasižiūrėti, ir aš ten esu pataiginius, ten, aiškus, bus tinklapis ir visa kita. Žiauriai gražus, dėkui. Ir ką aš norėjau padaryti, tai turbūt nežinau, ar aš iš viso esu kada nors normaliai dėkojus, tai šiuo metu yra 26112 prenumeratorių, ko aš nesitikėjau, aš ta prasme niekada nesitikėjau, kad taip gali įvykti, kad taip gali būti, nes tai tiesiog nežinau, kaip jums atsidėkoti, nes ta žodis ačiū yra šiek tiek nublankęs ir tu tiesiog sakai ačiū ir kas iš to ačiū, aiškus, nuo širdus tas mano ačiū žiauriai jums, nes jūs padedat man aukti, kilti ir taip toliau, va, aš pagaliau savo svajonę išpildžiau ir nusipirkau kamerą ir dar daugelį svajonių tikiuosi išpildyti. Ačiū jums, kad rašta tokias skatinančias žinutės, nes tai man padeda nestot, nes kartais aš tiesiog paimu ir taip galvoju, ne, viskas, ta prasme, aš to nebenoriu ir aš nebenoriu kurti, nebenoriu daryti visiškai nieko ir tiesiog kartais paima toks dalykas, bet tada aš perskaitau kažkurio iš jūsų žinutė ir man pakyla vėl noras ir motivacija atsiranda dar didesnė daryti kažką. Ką galiu pasakyti, kad jau praradau šiek tiek įgūdžius kalbėti prieš kamerą ir šiek tiek yra keista. Tarp kitko dabar va šitas visas, kur aš kalbėjau šitą visą tekstą prieš tai, tai žinokit, kad žiūrėjau į ekraniuką esantį šalia, o ne į kamerą, nes pamiršau visiškai, kad reikia žiūrėti į kamerą, bet dabar jau žiūri į kamerą. Tai jeigu tu žiūri šį video, tikiuosi, kad tau šis video nebus nuobodus. Na ir pagaliau mes prieiname prie tų dalykų, apie ką aš norėjau pašnekėti jums. Ir tik šiandien iš pašto pasiėmiau šią dėžę. Ką aš galiu pasakyti, aš buvau žiauriai nustebinta. Ir čia mes matome štai tokią medžiagą, kas atrodo žiauriai cool. Ir čia yra suknelė. Žiauriai stara medžiaga ir šilta, žinoma. Sakyčiau, gal net labiau žiemai tinka ir atrodo gana paprasta, bet man žiauriai patinka. Aš aišku, dabar negaliu jums jos normaliai parodyti, nes netelpa į kamerą, bet aš apsimausiu ir parodysiu jums, kaip jinai atrodo ant manęs. Ir aš žiauriai nustebau, kad atitiko dydis, visiškai 100% atitiko dydis. Taip pat prie to suknelės yra dar ir dėžas, kurį galima įvairiai
greitai susirišti. Aš pasiėmiau bordavo spalvą, nežinau kodėl iš tikrųjų. Gal dėl to, kad turėjau daug mėlynų drabužių, o dėl žalios spalvos, nežinau, kažkaip atrodė, kad bordavo galbūt labiau tiks. Ir būtent šita suknelė yra trijų spalvų, tai mėlyno, žalios arba bordavo. Aš jau sakyčiau, bordavo, vyšinė, net nežinau kaip pavadinti. Taip pat mačiau, kad tame puslapyje yra dar ir aptemtų suknelių. Aš tiesiog nusistebėjau kokybę suknelės, nes žiauriai kokybiškas daiktas, o kaina aš palyginti tikrai pasakysiu, yra žiauriai maža. Palyginus su tuo, kokią prekį jūs gaunate, tai buvau tikrai žiauriai nustebus ir šitą suknelę galėsiu užsidėti per šventes, jaučiu, kad per kalėdas turbūt, arba per kokį šimtadienį galima užsidėti. Mano nuomonė, kad šitą suknelę puikiai atpirktų šimtadienį šventėje. Tiesiog, šitas puslapis beje vadinasi Mėta, kas yra irgi itin originalu ir labai fainas pavadinimas, mano nuomonė. Tai aš ir linką paliksiu apačioj savo description'e kaip visada ir jūs galėsite ten tiesiog užeiti į tą puslapį ir ten yra ne tik suknelių, beje mačiau. Ir būsit išskirtinės panelės tikrai. O šiaip, jeigu norėsite kažkokios informacijos, galite ir manęs klausti, aš jums atsakysiu. Tai tiek apie šią sunelę, dabar tiesiog pasižiūrėkit, kaip gražiai jinai atrodo. You keep dreaming and I'm scheming, yeah, you're doomed. You're a poison and I know that it's untuned. Ir taip pat dar aš noriu jums parodyti du pasakiškai gražius laikrodžius ir pasakysiu, kodėl gerai yra turėti vieną ir kodėl yra gerai turėti kitą. Mano nuomonė yra labai abu reikalingi ir aš žiūriu džiugas, kad aš jas turiu. Aš anksčiau visiškai nemėgdavau laikrodžių, negalėdavau priprasti, kad jie ant rankos ir dar tuo labiau, kad ant kairės rankos kažkas turėdavo būti, bet dabar, kai įpratau, tiesiog negaliu be laikrodžiai, ta prasme, žiauriai fainai ir kai nepasiemu laikrodžių, dabar kažkaip net tuši ant rankos ir ta prasme, net jau išmokau valandą žiūrėti normaliai ant laikrodžių. Tai abiejų laikrodžių irgi linkus paliksiu apačioj, jeigu norėsit kažkam padovanoti arba nupirkti žiauriai arba net savo, ta prasme, tai žinokit, kad nu nerealūs dalykai. Laikrodis yra tiesiog kažkas nerealaus. Kaip ir žinote, kas dabar yra išties belenkai populiaru, kad tai yra marmuro tekstūra, tai yra išties labai originalu ir labai gražiai atrodo. Šitas dizainas yra kažkas tokio ir kai aš rengiuosi kaip nors šviesiai arba labiau prabangiai ir kaip taip galima pavadinti tiesiog prie klasikinių. Tai aš dėviu šito laikrodį ir jis man be galo patinka ir tinka ir jis žiauriai tikrai gerai atrodantis. Man čia yra pliusas, kad rodo sekundės. Tiksliai, nes kito laikrodžio tiksliai sekundžių nerodo. This is from Lithuania, so. Kitas laikrodis, kas irgi yra tobulas dalykas, tai yra Daniel Wellington, kaip ir visi žinome, tobuliausia laikrodžiai beveik ever, bent jau labiausiai išpopuliarinta prekė, manau, iš laikrodžių. Ir šitas laikrodis, mano nuomonė, man yra labiau kasdienis, aš jį nešioju visiškai kasdienai, ta prasme, kad tiesiog prie bet ko, kad ir prie džemperio, jis tiesiog limpa visur. Jis yra toks basic ir jau yra gerai atrodantis. Aišku, vat man minusas, kad čia nėra sekundžių, kas yra ant štai šio laikrodžio. Ir aš abiejų tiesiog linkus, kur jūs galite jų rasti, įsigyti, apžiūrėti, paliksiu apačioj savo aprašymę. Ką dar norėjau paminėti, dar viena naujiena, ką aš norėčiau paminėti jums, tai kad aš turiu Vintedą, kur pardavinėjau savo rūbus, kurių aš nenešioju, arba tiesiog visiškai naujus, kurių net niekada nebuvau uždėjus. Tai mano Vintedas vadinasi Deimukas, su jo traida kaip visada, ir 99 ant galo, nes kažkas nukniso mano prieitą pavadinimą, mano originalų pavadinimą. Ir mano profilis atrodo štai šitaip. Jūs galėsite nueiti prasičekinti mano drabužį, nes dedu dabar, dėsiu ir vėliau. Tikiuosi šis video jums patiko, čia toks basic, kaip ir noriu su jumis pasidalyti, kad galbūt jūs nesugalvojat, ką padovanoti savo artimiesiems ir galėsite jos pradžiuginti, va taip kaip aš galbūt pradžiuginsiu kažką. Pradžiuginau save apie. Aš tikiuosi, kad per kalėdų atostogas aš galėsiu jums prifilmuoti žiauriai daug video ir po to viską sumontuoti ir sukelti jums, ką aš norėčiau padaryti, bet neprisižadu, nes kaip visada žinot, kaip ten būna, kaip prisižadu. Tai būtų kol kas tiek informacijos iš manęs. Taip pat nepamirškite sekti mano Instagramą, kuriame aš dažniausiai skelbiu visas info. Ir žinoma, jeigu jums patiko šis video, paspauskite laiką, taip pat palikite gražų arba negražų komentarą ir prenumeruokite mano kanalą, jeigu to dar netlikote. Ir susitiksim, manau, kitą kartą, kaip visada. Čia buvau su jumis, aš Deimukas. Susitiksime kitą kartą. Aš jūs labai myliu. Ačiū jums už viską. Viso.